Jis sukrovęs tą 15 taškų persvarą. Tuo metu aikštelės šeimininkams Mindaugas Lukauskis metė ir įsimė. Lukauskis. Vėluoja Čižauskas ir pataiko Lukauskis antrą. Jomantas. Lukauskiui. Atmestas kamuolys. Lukauskis. Dar vienas metimas iš trijų taškų zonos. Gytis Vilius. Lukauskis į baudos aikštelę. Žmogus dar ir pražangos reikalauja. Lukauskis jau yra pelnęs 11, dabar ir 12, o gal netrukus ir 13 taškų. Penketas jų ataka dabar. Lukauskis į baudos aikštelę, ten daug erdvių. Atsipūdęs jau. 14 taškas. Aronitovičius reikia metimo vieną sekundę. Lukauskis iš kampo. Trečias, tritaškis iš 7. Visgi pražanga užfiksuota. Lukauskis iš kampo, greitas metimas ir taiklus. Koks Mindaugo Lukauskio pojūtis? Juomantas nugara prieš Mailagičių. Lukauskis. Kamuolys Lukauskis. Dėl sezono rekordo. Yra. 3 taškai. Mindaugas Lukauskis iš 3 taškų zonos. Mes dėl 30 taško yra. 2 taškai. Mindaugą Lukauskį skiria nuo karjeros rezultatyvumo pakartojimo. Lukauskis su kamuoliu. Į baudos aikštelę. Ir 2 taškai su pražanga. Mindaugas Lukauskis pelno 32 tašką. Ir jeigu pataikys baudos metimą, tai ir bus tas 33-asis. Jau dabar Lukauskis pakartoja karjeros rezultatyvumo rekordą. Ir taikliu baudos metimu gali pagerinti tai, ką pats pasiekė prieš 20 metų. Tuo metu atstovaudamas Vilniaus Sakalams. Tuo metu Mindaugui Lukauskiui buvo 22, dabar jam 42. Ir po 20 metų jis vėl pelno 32 taškus. Ir ar bus 33? Na, ar bus 33 taškas? Ir tai yra The Legend. Tai yra istorija. Legendinis, geležinis Mindaugas Lukauskis.